Tai, kuo aš noriu pasidalinti, iš tiesų tai yra tokia, vienu momentu aš bendravau su vienu žmogum, kuriam reikėjo padėti kai ką suvokti. Ir jis buvo perskaitęs knygą, jūs galbūt skaitėte tą knygą, Ekharto Tolės, šios akimirkos galėjo. Tai reiškia, ten yra labai faina tokia įdomi alegorija ir tema apie skausmo kūną. Ir man jam reikėjo paaiškinti kažką tai kito už skausmo kūno. Dėl to aš spontaniškai sugalvojau tokį pavadinimą džiaugsmo kūnas. Va, kaip aš manau, ir Tolė sugalvojo spontaniškai pavadinimą skausmo kūnas, nes tai yra alegorija arba metafora arba kažkoks tai būdas perduoti tam tikrą žinojimą, kurio neįmanoma perduoti žodžiais. Jo, dėl to, kad tai yra patyrimas. Va, tai dėl to aš pradėsiu nuo to. Yra kas neskaitė Tolės knygos ir nežino apie skausmo kūno nieko. O, beveik visi, valia. Vadinasi, aš suklydau, ne viską žinot. Ai, neskaitėte, bet žinot, jo, kai aš papasakysiu, a, nu jo, žinau, kitą tai žinau. Aš neskaičiau, bet žinau. Jo, ten labai faina idėja yra tokia, kad įsivaizduokite, jo, įsivaizduokite, kad pas mus yra skausmo kūnas, ne tik fizinis kūnas, bet skausmo kūnas, kuris mėgsta valgyti skausmą. Jisai atrado tada, kada mes patyrim kokias nors ten vaikystės traumas. Mus paliko, išdavė, atstumė, pažemino, neteisingai su mumis pasielgė, subijojo mūsų savivertę, nu ir taip toliau. Nes mes patyrėm skausmą ir taip gimė mūsų skausmo kūnas. Bet mes toliau stengiamės gyventi taip, kad to skausmo vėl nepatirti. Na, pavyzdžiui, jeigu jūs paliko, tai po to jūs galite labai stipriai aukti, tobulėti ir tapti tokių gražių, gražiai ypatingų, svarbių, protingų, geriausių, nepakeičiamiausių ir taip toliau, kad tavęs niekas niekada nepaliktų. Tokiu būdu mes tolimesnį gyvenimą gyvename taip, kad niekada nepasikartotų tas skausmas. Va, ir aišku, kokie mes būtume patys nuostabiausi, gražiausi, protingiausi ir taip toliau, vat kaip mūsų aktoriai, kuriuos mes stebime kino teatruose, jos irgi palieka. Vadinasi, vis tiek skausmas grįžta. Ir Tolė labai fainai pasako apie tai, kad tas skausmo kūnas, jisai yra, aš po to neurofiziologiškai paaiškinsiu, bet pradžioj pabandykime įsivaizduoti kaip metaforą, jo. Nes tas skausmo kūnas, jisai, kuo daugiau mes skausmo patiriam, tuo daugiau, tuo storesnis tas skausmo kūnas, va. Kuo storesnis skausmo kūnas, tuo jis dar labiau nori skausmo. Ir tada, kai jis gauna skausmo, jisai nusiramina kurį laiką, jau būna ramu, viskas tvarkoja, o po to jis jaučia tokį jausmą, kad jau jūs pasirengęs vėl įsiskaudinti. Vėl turi kažkas tai netaip įvykti. Ir jeigu jūs esat sąmoningi, jūs galite pastebėti, kad jūs jau toj būsenoj ir toliau nesvarbu, kas įvyks, bet kažkas jūs įskaudins. Ne tai pažiūrės, ne tą pasakys, ne tą palaikins, ne tas palaikins ir taip toliau, nu žodžiu, kažkas tai vyks ir jūs vėl patiriat skausmą. Dėl to pas mus tas skausmas jisai savotiškai malonus. Dėl to, kad mes, mūsų smegenys iškart žino, ką daryti, mes kažką tai galvojam, mes planuojam, mes iš karto keliamėm tikslus, o kiti kiloja ne tikslus, o stikliukus, nu žodžiu, kažką tai darome. Ir tarsi susitvarkom su tuo skausmu. Pradedam gyventi normaliai, o po to skausmas vėl nori valgyti. Vėl nori valgyti. Ir tada mes jisai ieško vėl skausmo ir vėl įranda. Kartais skausmo kūnas pasidaro toks storas, kad mes be sustojimo valgom skausmo. Tai ir yra normali depresija sergančio žmogaus būsena. Tada viskas yra skausmas. Net jeigu pozityvus gyvenime viskas tvarkoja, tai reiškia, tu turi pinigų, šaldytuvė kažkokio maisto yra, aplinkui tave artimi žmonės, bet vis tiek viskas blogai. Ir Tolės labai faina istorija yra to žmogaus apie tai, kaip jisai tai pastebėjo savyje ir suprato, kad ne jį skaudina žmonės. O jisai tiesiog nešioja skausmą, tokį skausmo maišą,
ir laukia, kol kažkas tai sukels tą skausmą vėl. Įsivaizduojate, jo? Nes jeigu jūs kas nors paliko, tai toliau visą gyvenimą jūs būsit jautrus palikimo temai, suprantat, jo? Nes jeigu jums tik pasirodys, net sapnuose, kad jūs gali palikti, ryte jūs pabundat jau paliktas, palikta. Vadinasi, niekas mūsų neskaudina, o mes nešiojam tą skausmą ir karts nuo karto kažkokie žmonės atsitiktinai praeidami pro šalį arba kartais neatsitiktinai paliečia tą skausmų kūną ir jisai apsidžiaugia, nes gauna vėl skausmo, vėl jo pasimaitina iki sekančio karto. Va, ir visa idėja yra ta, kad tolės idėja jo, kad tu iš tiesų atsitapatini, tu aptinki, kad ne aš esu tas skausmas. Ir tada tu gali nustoti maitinti savo skausmo kūną. Nors kars nuo karto mums vis norisi dramų. Jo, vat, žinot, kada santykiai pasidaro labai faini, metai, du metai, kažkokiu momentu pradeda jaustis kažko trūksta. Gyvenimo pipirų, druskos. Nes jeigu ne serialas, tai neįdomu. Labai daug porų beje skiriasi. Nes viskas jau gerai. Vaikai yra, darbai yra. Ir kas toliau? Jokios dramos, jokio serialo. Jūs matėt, kad nors serialo, kur jokios dramos? Serialas, tai ir gali būti serialas, kuriame jokios dramų nėra. Vien tik gražus žmonės, visi tik sveikinasi, visi tik tai malonas, vieni kitiem padeda. 258 serija, kaip tas padeda tai. Kaip jis išėjo iš komos, apsidžiaugė ir tada visiems atsidėkoja, kad jo taip rūpinosi tiek laiko. Nėra tokio serialų. Dėl ko? Dėl to, kad mūsų smegenim tai nepatinka. Dėl to turi būti nuolatinis serialas. Ir tai yra mūsų skausmo kūnas. Ir nesvarbu, kas šalia jūsų. Vyras, moteris, idealus vyras, ideali moteris ir taip toliau. Serialai vis tiek vyksta dėl to, kad tai mums patinka. Ir kuo daugiau, kuo storesnis mūsų skausmo kūnas, tuo daugiau mums reikia skausmo. Ir jeigu jūs paskaitysite tolės knygą, ten yra labai nuostabi įkvepianti knyga ir nežinau, jinai padedanti žmogui pabūsti nuo va, tų serialų, kurie sukasi žmogaus galvoje, kad iš tiesų nieks tavęs neskaudina, tu nešioji tą skausmą ir karts nuo karto jis pasižadina. Ir idėja yra tokia, kad jeigu tu nustoji maitinti savo skausmo kūną, galiausiai tavo skausmo kūnas, jisai atsisėda ant dietos, nežinau, lietuviškai neteisingai, bet jis pradeda lėsėti. Jis pasidaro mažas. Bet jeigu yra žmonių, kurie medituoja, levituoja ir daro visokias praktikas ir taip toliau, jie gali pastebėti, kad kuo labiau žmogaus auga sąmoningumas, kuo ilgiau laikaisi beskausmo dietos, tuo atrodo gyvenime pradeda nykti destruktyvios situacijos. Bet čia lygiai taip pat kaip su alkoholikais. Alkoholikas gali negerti 20 metų, tikras alkoholikas, metis, jo, nes jis po to vėl išgeria ir vėl kas grįžta. Taigi žmogus, kuris 20 metų meditavo, jis gali vėl sutikti savo žmoną, kuri gali sakyti, kur tu buvai dingęs, kodėl alimentų nemokėjai. Nu, žodžiu, ir kažką ten pasako, ir biškiai pamaitina skausmo kūną. Jo, ir jisai jau atsigauna. Ir po to, jeigu jis ilgai bendrautų su savo žmona, jeigu jis profesionali kitoj sferoje, po kiek laiko jisai vėl grįžtų į tą pačią vietą ir jaustųsi, kad vėl istorija prasideda. Aišku, tada jis sakytų, o, žmona bloga, blogis, pabėgtų nuo žmonos, išeitų į ašramą ir daugiau visai jokių žmonų, jokių žmonių ir taip toliau. Jo, vadinasi, idėja yra tokia, kad mes galime sumažinti. Bet kas toliau? Jeigu vėl atsinaujina. Čia yra toks labai įdomus dalykas, kažkai tai buvo labai populiaru mokinti sėkmės mokymuose išeiti iš komforto zonos, prisimenu, jo? Ir čia, kai prasidėjo visi karantinai, vienas žmogus Facebook'e prašė, na va, išėjom visi iš komforto zonos, kas toliau?
Visa esmė yra, kol žmogus. Tai veikia tol, kol tu neišeini iš komforto zonos. Kai tu išeini iš komforto zonos, ten visai kitaip viskas atrodo. Lygiai taip pat ir ši čia. Mūsų smegenys, jos yra priklausomos. Tik klausimas nuo ko? Jo, ir tai ne metafora, o tai yra neurofiziologinis faktas, dėl to, kad smegenys visada nuo kažko priklausomos. Ar nuo dopamino, ar nuo serotonino, ar nuo oksitocino, ar nuo miksų visokiausių. Ir tai ir apsprendžia jūsų gyvenimo būdą. Nes skausmas yra malonus. Dėl to žmonės nuo jo irgi priklausomi yra. Atsiprašau, ne skausmas, kančia. Čia dar labai svarbus dalykas, kad skausmas tai reiškia sveikas, natūralus dalykas. Jūs įskaudino, jums skauda. Bet po to jūs pradedat galvoti apie tą žmogų, koks jis niekšas, kaip jis galėjo pasielgti, kokį nors planą, kaip atkeršysit. Jo, nes jeigu savaitę kūrėt tą planą, jūs nuolatos tame skausme, jūs jį atnaujinat. Ir tas skausmas netoks pats, bet jis vis didėja. Vadinasi, mes mąstydami sukuriam iš skausmo kančią. Skausmas turi ribas, kančia neturi ribų. Jo, nes galime metus galvoti, 4 metus galvoti, žinot, jūs profesionalas pasidarot, galvoti aš nevykėlis. Jo, pavyzdžiui, po 4 metų galvojimo aš nevykėlis. Taip pat žmogus tai gali atrodyti, jo. Vadinasi, mes turime rasti naują priklausomybę smegenims savo gyvenime. Ir ta priklausomybė yra džiaugsmas. Džiaugsmo kūnas. Čia mano pasiūlymas. Dabar labai svarbu yra koks dalykas, kad džiaugsmas tai nėra linksmumas. Linksmumą aktorius gali suvaidinti, nes tai yra išorinis reiškinys ir tai reakcija į išorinės aplinkybės. O džiaugsmas sunkiau suvaidinamas dėl to, kad tai yra vidinis. Jūs galite džiaugtis ir būti visiškai išoriškai ramus. Sutinka? Jūs galite ganėtinai būti sudėtingo į gyvenimo situaciją, bet vis tiek jausti džiaugsmą. Sutinkat, jūs ten važiuojat, slidėmis nuo kalno, veršitės aukštyn galvą ir taip toliau, ten slidės lūžo, jūs sveikas. Kažką jums ten skauda, bet jūs jaučiat džiaugsmą. Sutinkat? Manasi, džiaugsmas yra labai fainas narkotikas. Dėl to, kad jisai sukuria priklausomybę nuo savęs. Dėl to, kad mes džiaugsmą patiriam tada, kada susidėlioja pas mus vidui vidinės aplinkybės. Kada susidėlioja vidinės aplinkybės, tada mes pajaučiam džiaugsmą. Ir tas džiaugsmas iš vidaus užpildo žmogų, jam suteikia jausmą, kad jisai gyvena nuostabų gyvenimą. Esat patyrę džiaugsmą? Pakelkit ranką, kas esat. Visi patyrė. Labai gerai. Dėl to aš siūlau džiaugsmą, ne malonumą, o džiaugsmą turėti savo kaip kriterijų, pagal kurį jūs galite susivokti. Ar jūs tuo keliu judat savo gyvenimą? Ar jūs esat su tai žmonėms, su kuriais jūs turite būti? Ar jūs dirbate tą darbą, kurį jūs turite dirbti? Ar jūs esat toks, koks jūs turėtumėt būti? Dėl to, kad džiaugsmas jisai visada duoda žmogui labai gilų vidinį suvokimą, kad tai, kame jis randasi, yra tai, kuris turi būti. Galima sakyti širdies džiaugsmas, galima sakyti, kad tai yra netgi ne emocija, o kažkokia tai kažkoks patyrimas. Ir įsivaizduokit, pavyzdžiui, jeigu, nežinau, jūs verslą kuriate. Jeigu jūs kuriate verslą, aš vyrišką pavyzdį, po to moterišką, jo? Ir kol jūs kuriat verslą, kokius 3-4 metus, jūs turite tiek teigiamų situacijų, tiek neigiamų situacijų. Tiek sunku, tiek lengva, tiek jūs ten, nežinau, palaiko, tiek nepalaiko ir patiriat aibę visokiausių gyvenimo situacijų. Bet jeigu jūs jaučiate, kad tai yra jūsų gyvenime, vat, kurti šitą verslą, jūs, kada vat, po tų 3 metų arba 3 metų bėgė kažkurio momentu jūs sustabdyti ir paklausti, jūs gali sakyti, taip, sudėtinga, kartais gerai, kartais blogai, bet aš jaučiu džiaugsmą.
O yra žmonės, kurie ten buvo samdomi darbuotojai, pradėjo kurti verslą, kurie kūrė ir viskas galbūt netgi geriau, o džiaugsmo jokio nėra. Moteriškas pavyzdys, pavyzdžiui, nežinau, kūdikis gimė. Kūdikio auginimas tai nėra vien tik tai džiaugsmas. Sutinkat, vadinasi, tu neįsimiegi, išsimiegi, tau kartais padeda, kartais nepadeda, nu visokių dalykų būna, jo. Ir moteris gali sakyti, aš jaučiu džiaugsmą auginti vaiką. O yra moterų, kurios nejaučia džiaugsmų. Džiaugsmas tai nėra genetiškai užkoduotas dalykas. Ten oksitociną gali išskirti, genetika gali dar kažkokias medžiagas išskirti, tai reiškia sukelt malonumą, tai taip. Bet džiaugsmas yra toks gilesnis reiškinys susijęs su žmogaus esme, su žmogaus esybe. Ir niekas jums negali iš išorės vėlgi pasakyti, ar jums tai teiks džiaugsmą. Sutinkat? Ko jūs galite paklausti, kas yra specialistas jūsų džiaugsmų? Tik paklausti savęs. Kitas dalykas, ar jūs galite atsakyti, ar jums teiks motinystė arba tėvystė džiaugsmą, jeigu jūs to niekada nebandėte. Jūs irgi negalite. Sutinkat? Kartais jūs galite galvoti, bet yra moterų, kurios turi nuostabią karjerą ir taip toliau ir galvoja, ne, vaikas tai čia yra tai, kas tikrai neteiks man džiaugsmų. Ir po to būna viskas atvirkščiai. Bet jinai staiga aptinka, kad jos pagrindinė misija gyvenimo ir yra vaikas. O karjera tai bus, nebus. Nors jinai apie save negalėjo netgi pagalvoti, kad taip gali būti. Mes periodiškai gyvenime patiriam džiaugsmą ir patiriam skausmą. Aš dabar dar net vadinsiu net neskausmą, o kančią. Kančią, tai reikia suprasti, tai neskausmas visada bus, net jeigu jūs patiria džiaugsmą. Čia labai svarbu, kad aš pasakoju, naudoju specialiai nemalonumas, nelaimės būsena, o džiaugsmas. Kai mes patiriam džiaugsmą, mes galim patirti skausmą. Tai yra normalu. Jo, mums galite, nežinau, koja lūžti, jeigu slidinėjat, ir tai yra sportas, kuris jums teikia džiaugsmą. Jums gali emocionaliai kažkas jūs išduoti, palikti ir taip toliau, bet džiaugsmas visada yra. Dabar kančia yra tai, ką mes darome su skausmu. Mes pradedam galvoti apie tą skausmą, kovoti su tuo skausmu, planuoti, vengti skausmo ir taip toliau. Aš papasakosiu po to per smegenų visą architektūrą, jūs suprasite, kodėl taip yra. Tai pradeda kelti kančią. Vadinasi, jeigu mes gyvenime patiriam skausmą, kančią ir džiaugsmą, ką mes renkame? Vat jeigu mes patiriam sudėtingą gyvenimo situaciją, žmonės dažniausiai, vat, kada patiriam sudėtingą gyvenimo situaciją, žmonės iškart ieško patarimų, iškart ieško sprendimų. Žmonės pas mane praktiškai neteina klausti, ką man, pas mano gyvenime viskas labai gerai, ką daryti. Per visus 26 metus tokių žmonių buvo keletą. Dėl to, kad čia ir įdomiausia vieta jau. Dėl to, kad kai blogai, mes iš karto pasidarom sąmoningi, tarsi bandome, arba refleksuojantys ir pradam ieškoti, ką daryti, klausinėjam, bandom kažką taip daryti ir taip toliau. Kai mes patiriam džiaugsmą, jūs galite pastebėti, kad tai yra niekada nesusimastom, gerai, stop, kodėl aš patiriu džiaugsmą, kodėl mano gyvenime taip gerai, kodėl mūsų santykiuose taip gerai, gal mes kažką gerai, galbūt aš kažką gerai darau, galbūt man reikia prisiminti šitą vat, elgseną, arba mąstymą, arba požiūrį, arba dar kažką, tai kad po to nuolatos tai daryti. Neatsimenu tokių žmonių. Dažniausiai mes visi mėgaujamės. Kada mums yra džiaugsmas, mes mėgaujamės. Mes atsėdam ir nieko nedarom. Jeigu jūs atsėdat ir nieko nedarot, kuo viskas baigėsi? Viskas baigėsi. Nes jūs nieko nedarot. Vadinasi, džiaugsmas yra toks karts nuo karto įvyksta mūsų gyvenime. Jo, pas vienus kelis kartus per metus, pas kitus dažniau. Čia jau priklauso nuo jūsų skausmo kūno storio. Ir mes nekreipiam dėmesį, nekreipiam, ką jis mums sako. Bet vat skausmu, kančia mes domėmės. Ir domėmės kaip kitų žmonių kančiom, kaip jie gyvena,
Turime minį, kas blogo pas jūs. Mes mėgstam galvoti, šnekėti apie žmonės, kas blogo pas jūs. Ar būna, kad jūs susitinkat ir kokias 4 valandas šnekat, kokie nuostabūs dalykai vyksta pas jūsų draugus. Ir pas tą vyksta, ir pas tą, ir vis labiau užsivedinėjat, vis smagiau, vis smagiau. Suprantate, kad tai kažkoks tai, jeigu taip darytų žmogus, mes galvotum, kad jisai gal ko nors vartojo, nenatūralu, o iš tiesų tai yra natūralu. Taip gyventi natūralu yra. Dėl to, kad geras, o kodėl ta pora taip gerai gyvena? Kaip faina, man labai įdomu sužinoti, kodėl jiem gera kartu. Čiagi logiška turėtų būti, jo? Ne, mums įdomu, kodėl. O tu žinai, jisai turi meilužę. Ir iškart smegenys. O, įdomu. Dėl to, kad ruošiasi smegenys, jo? Kad jeigu kada nors tai būtų mano gyvenime, reikia sužinoti, ką reikia daryti. Ką kiti žmonės daro tokiais atvejais. Nes mes vis ginkluojamės, kad mūsų neįskaudintų, o džiaugsmas toks, nu, ten vyksta. Patys džiaugsmingiausiai yra kas? Nu, tarp žmonių. Vaikai. Nes tėvai rūpinasi jų šitais kančiomis, kausmais. Po to kažkokiu momentu sako, viskas dabar pats ir tada prasideda. Dabar įsivaizduokit, kad mes darom visai kitą veiksmą, antiveiksmą. Jūs suprantat, kad mūsų smegenys to nepalaikys, be sąmoningo nusprendimo nesigaus. Vienasi, jūs pradedat maitinti džiaugsmų savo, pavadinkim, džiaugsmo kūną. Jūs vienoje vietoje gavo džiaugsmo, kitoje vietoje, tiksliau, eina ten, kur jums gyvenimas teikia džiaugsmo. Ir tas džiaugsmas, jūs suvalgo džiaugsmo ir jūsų džiaugsmo kūnas pastorėja. Pastorėjas džiaugsmo kūnas nori dar daugiau džiaugsmo. Tada jūs nueinate ir gaunate, kažkur randate dar daugiau džiaugsmo. Suvalgėte daug dar daugiau džiaugsmo, jūsų kūnas džiaugsmo dar storesnis. Jūs nori gilaus džiaugsmo, ilgai trunkančio džiaugsmo. Džiaugsmas, kuris susijungia su meilė, su švelnumu, su atsipalaidavimu, su kūryba, su įkvėpimu, su laisvės būsenai. Šitai jau prasideda tokie iškrypimai. Iškrypimai tai priklausomybės. Tai aišku, tu jau nori, kad džiaugsmas būtų su meilė, su atsipalaidavimu. Tu jau neturi laiko, taip, kančia būna, bet tu neturi laiko jai. Greitai ten pražiūri, paleidi ir vėl toliau džiaugsmas. Ir po kiek laiko jūsų džiaugsmas pasidaro didelis kūnas tas džiaugsmo, o skausmo kūnas jisai susėda ant dietos. Ir toliau jūs turit prižiūrėti savo skausmo kūną, nes jis kart nuo karto vis norės dramų. Ir kiekvienas iš jūsų žinot, kokių dramų. Vyri mėgsta veiksmo dramas, žinot, ten policija, veiksmo filmai, va šitoj vietoj, ir ten šiek tiek santykių, vos, 2%, jo. Šiek tiek, jo pradžioj buvo nepažįstami, filmo pabaigoje draugai seksualiniai partneriai. Nu, čia ir kartais neaišku, ar bus seksualiniai partneriai ir ne. Visą filmą. Va šitoj vietoj įdomu. Pas moteris ten veiksmo 5% ir santykiai, seksualinis partneris visai nesvarbu, bet svarbu aišku, bet kiti dalykai. Ir tai irgi yra paaiškinama smegenimis, dėl to, kad smegenys jos kažkodėl tokius dalykus mėgsta. Vat trumpai tai yra tokia idėja. Vat gal, jeigu reikėtų paaiškinti, kuo aš užsiminėjau, tai aš auginau džiaugsmo kūną. Galiausiai, kada jūsų džiaugsmo kūnas toks stora, jūs džiugina viskas. Suprantat? Žinot, vat ir aš prisimat pasakoju, kada kausmo kūnas toks storas, tada jūs liūdina viskas. Depresija. Bet įsivaizduokit, kad yra antidepresija. Viskas, kas vyksta jūsų gyvenime, jūs džiugina. Ne dėl to, kad viskas gerai, o dėl to, kad jūs džiugina. Juk džiaugsmas yra vidinis reiškinys. Sutinkat jo? Vienas, jeigu ten viduj susidėliojo dėlionės užrašų džiaugsmas, tai nesvarbu, kas ten vyksta, vis tiek džiaugsmas. Ir tu, aišku, veiki, darai, tu nesi pačiuožęs, kaip narkomanas, galvoji, viskas gerai. Ne, tu aktyvus. Bet tu veiki iš pertekliaus. Tu darai tai, kas tau teikia džiaugsmą. Žmonės gali tai vadinti egoistu. Bet jeigu tu esi džiaugsme,
tai yra užkrečiama. Kaip ir jeigu tu esi depresijoje, jūs esate bendravęs su žmonėmis, kurie depresijoje. Jūs šiek tiek pabūnat ir jaučiat, kad netekote energijos. Jūs galite pagalvoti apie jį ir netekote energijos. O įsivaizduokit, šalia jūsų yra žmogus, kuris džiaugsmo kūnas torą turi. Vienas vien tik pagalvojas apie jį jau džiaugsmas. O jeigu jis šalia jūsų, o jeigu su juo dirbate ir taip toliau, vadinasi, jūs skleidžiate tai. Dėl to tai nėra egoizmas, tai yra kaip tik tai pagalba žmonijai. Vadinasi, vat apie tai mes šnekėsime.